Šiam reiškiniui ruošia mus ilga įžangos epocha, kurios diskurse vyravo aktualūs praeito karo istorijos neišspręsti klausimai. Ar tai istorijos tęsinys, ar istorijos pabaiga, ar pabaigos pabaiga, ar antrasis pasaulinis pokaris, taip užsitęsęs, užslinkęs ant negyjančių holokausto ir kitų žaizdų ir jų pasikartojimo prielaidų. Ar tai skausmingos tautų kalčių, jų atpirkėjų ir naujų tapatybių paieškos, reemigracija į kitas nepažeistas erdves, išsigelbėjimas neeuropinėje laisvės pasaulio perspektyvoje, postapokaliptinės demokratijos vertybės ir jų nuojautos. Kaupėsi vadinamieji epochų sankirto ženklai, didžiųjų valstybių savisaugos pirmenybė, globalus susilydimas, unifikacija pandemijos valdymo procese ir kiti žmonijos kelio į nežinomybę požymiai. Bet tik ne ši samprata, trečiasis pasaulinis karas. Ši samprata buvo apgaubta civilizacijos pabaigos tabu, neįmanomo kriterijum, kuris negalėjo būti paveikiamas nei kitų tautų kabutėse tragedijų, nei kabutėse nesavų karų, nei svetimo genocido. Užšaldyta dešimtmečiais istorijos pabaigos arba šaltojo karo pabaigos iliuzija, neigianti teroro valstybinio gajumo ir atsigavimo perspektyvą, tebesitęsiančią civilizacinę katastrofą, tik su persitvarkymo pauzėmis. Dabar visuomenės progresyvėjimo diskursas pasikeitė iš esmės. Nebeaktualus praeities vizionerizmas, dienos apnai kūryboje, utopijų, šviesi užmarštis, baltų civilizacijos sugrįžimo tarp rytų ir vakarų vidinės gelmės, raidos ir nušvitimo dimensijos meno laukai. Vietoje to pasirodė Europos sienas kertantis rusų tankai, istorijos kataklizmų sugrįžimo ženklai. Tai ir specifinis negalimybės, netikrumo fenomeno apsivertimas, informacijos srautų įvaizdžių portalas, greitai keičiantis sampratos ir tikrovės santykį. Prasidėjęs jau 2014-ais Rusijai užpuolus Ukrainą atplėšus Krymą, tuomet atrodė, gali būti traktuojamas lyg ir nerimtai, žaliai, buvo ignoruojamos toliau puoselėjamos iliuzijos apie karo neįmanomumą. Netikrovės pasirodymas 22 vasarį irgi atrodė hibridizuotas reiškinys, iškreiptas dezinformacijos, kuri kažkaip priminė 40-ųjų Baltijos šalių okupacijos pradžią. Taip, realiam karui prasidėjus kilo dar vienas sampratų sumaištis, dar vienas keistai slenkantis diskursas apie trečiojo pasaulinio karo neprasidėjimą, neįmanomumą. Šis diskursas išplito, įgavo vis naujų spalvų ir dualistiškai suskaldė sampratos realizmą į dar neprasidėjusi ir jau prasidėjusi. Karo sąvoka tapo dvisluoksnė, netvari ir slenkanti žemyn, pripildyta įvairiais baimės nervo pūstoniais, savicenzūros, savęs įtikinėjimo raudonosiomis linijomis, jau seniai inspiravusiomis kilų nepasitikėjimą sampratomis. Taigi šios sąvokos tapo simuliakrais, tarsi netikros, dezinformacinės, dalis kūrybinės netikrovės. Prasidėjo įvaizdžio ir tikrovės paslaptinga sankirta, vykstanti jau tikrai nesuvokiamų žmonių tragedijų Rusijos barbariško karo prieš Ukrainą fone. Kyla klausimas, kodėl yra įmanomas toks vakarų mentalitetų kolapsas, demokratijos, humanizmo išpuoselėtų visuomenių, išauklėtų holokausto su never again ir tikrovės tos pačios žmonių tragedijos, dabarties bliūdlando ignoravimas, remiantis vieninteliu kriteriju – trečiojo pasaulinio karo prielaidos grėsmės diktuojamos teroro valstybės. Nors kitur su teroristais nesiderama.
Ši karo sąvoka tapo visuotinos baimės paradigma 21 amžiaus stingdančią sveiką protą, gyvybės gynybos instinktą, humanitarinius motyvus ir pačią karo sustabdymo perspektyvą, jos absoliučią blokadą. Neįtikėtina globalaus neveikimo ar nepakankamo veikimo, greičiau imituojamo veikimo, sustingdyto veiksmo, kuriam būdingos tik slinktis, klaida, stumianti žmonija vis gilyn į šio teroro glėbį. Tame dalyvauja savaip įdomus ir keistas politinių metaforų ir įvaizdžių pripildytos retorikos kontekstas, kuris tarsi ir neneigia karo tikrovės, nemeluoja, bet laikosi kažkokių subtilių vidinių ribų neperžengimo kriterijų. Labai atsargiai užtušuojant, nors menkiausia, dabarties laiko esminę savasties prasiveržimo būseną. Tarsi reiktų žūtbūt užgesinti šviesos blyksnį pro prasiveržusį plyšį sienoje, kad netaptų liepsna, jie tuojau marginalizuoti. Šis keistai puristinis ir nekeistai biurokratinis vakarietiškas subtilumas kontrastuoja su teroristinės valstybės vedamo karo barbarybe ir žvėriška agresija būtent prieš taikius civilius gyventojus, moteris, vaikus, senelius, ligoninės ir mokyklas. Tarsi pasaulis stebi prasidedantį tautos genocidą, bet bijo vengia dėl tam tikrų priežasčių ne tik ginti, bet ir jį įvardinti. Neįtikėtinas suglumimas ties prarajos slenksčių. Netgi žodis yra keistai baugus instrumentas čia. Baimės paradigma vėl suveikia sampratų režime. Ar tai būtų įmanoma įsivaizduoti vykstant antrajam pasauliniam karui Hitlerio atžvilgiu? Ar tai nereiškia, kad vakarų pasaulio jis pakliuvo į kolapsą? Į savo sampratų apie trečiąjį pasaulinį karą aklavietę. O gal čia atsiveria erdvė senai rytų civilizacijos galybė? Kaip susiformavo toji iš tiesų dabar vykdoma prieš valstybę teroristę kovojančių tautų švelnios išdavystės koncepcija? Tai ir yra istorinė 20-o amžiaus geopolitikos pasėta imperializmo ir komunizmo idėjų samplaika, leidžianti eliminuoti klases, rases, tautas ir valstybės. Vienas didžiausias šios idėjos vedlių buvo bolševikinis teroras, žavėjęs net ir tuos, kurie turėjo prieš jį kovoti. Teroro magija buvo užvaldžiusi ir britų žvalgybą. Pavyzdžiui, vieną jos vadovų, gerai žinoma, Kim Philby, kuris be ne 30 metų Antro pasaulinio karo ir pokario epocha išdavinėjo sovietams antihitlerinius krikščioniškusius vakarų sluoksnius. Ir tuo iš esmės pakreipė pokarinę Europos intelektualų orientaciją į kairėje pusę, palankę Sovietijos totalitarizmą. Tai Europos tautų tautinės idėjos išdavystės fenomenas, tapęs paradigminiu kvazi antinacinio sampratos veiksniu. Tai buvo užblokuota ir Baltijos šalių nepriklausomybės idėja. Smerkiami partizanai, marginalizuojami katalikybės autoritetai. Tai tapo ir vienu iš idėjinių šaltinių dabartiniam Rusijos siautėjimui. Taip, čia leidžiu. Dabar dominuojanti diskursuose samprata, trečiasis pasaulinis karas, šliaužiančios geopolitinės slinktis, per tilės neįvardintas išdavystės priartėja prie naujo kolapso. Dar vis sampratų nuolaužos laikosi ant bedugnės krašto ir yra depegartojamos, tarsi mantros išsigelbėjimui. Dabar išryškėja šių istorizmo padiktuotų reikšmių sugrįžimas ir įvardymas. Pirmoji – sunkioji valanda. Čerčilio ir britų tautos herojinis atsilaikymas prieš nacistinės Vokietijos oro antpuolius. Taip dabar atrodo Ukraina. Valstybė, kurios anot Putino turėjo nebūti, kuri yra vis dar truputį vakarų vertinama nerimtai. Čia iš
dabartinės Lietuvos politikų pasisakymų. Ir viena atlaiko Rusijos imperinę agresiją, atsigavusią po šaltojo karo pauzės prieš vakarų ir laisvio pasaulio vertybių sistemą. Tebe vyraujančią jos minkštąją galią, vis dar tikintis, kad ji laimės, kaip laimėjo ir šaltąjį karą. Šis tikėjimas giliai įsitvirtino minėtame Fukujamos utopinėje samprotoje istorijos pabaiga. Taigi sunkioji valanda nusveria istorijos pabaiga savaja ribinės situacijos linkme. Čerčilio ir Zelenskio sugretinimas turi ne tik herojinės reikšmės, bet ir žudbutinio mūšio tarp civilizacijų grėsmės aspektą. Sunkioji valanda, tačiau vis dar nepakankamai sunki, vis dar neatliepia intelekto prabudimo adekvačiai savos gynybai, vis dar liekama laukimo fazė, kuri gali išsekti ir patirti dar vieną, gal baigtinį kolapsą, lūžį. Bet intelektas žūtbūtinai laiko savo paradigminę pareigą neišprovokuoti eskalacijos, neįsitraukti, neinspiruoti trečiojo pasaulinio karo, išvengti tiesiogiai vakarų rytų susidūrimo. Čia lieka užblokuotas, sustabdytas silpnojo gynybos instinktas, tarsi stebint holokausto, kitos tautos genocido akcijas, yra svarbiausia išlikti neutraliam, stovėti nuo šalyje. Tai ypatingas pasaulio minties sąstingio 21 amžiaus fenomenas. Pasaulinio karo baimės, stigma, protų užvaldymas, baime nuskęsti. Baranovas citata. Siaubo įvaizdžiams dominuojant sąmonėje, kaip būsimoms realybėms. Tai yra vis dar netikroviai, išstumiant siaubo tikrovę, realius jos vaizdus priemant kaip dokumentinį filmą. Taigi įvaizdžiai čia susikeičia vietomis, netikrieji būsimieji įsivaizduojami išstumia tikruosius. Jie antrą planą, paliekant mažas properšas humanistiniai užuojautai ir vėlgi medijų atsiprašymo darbui, atsargiai kritikai. Šis neįtikėtinas pasaulio ir dvasingųjų vakarų dvasio sustingimas ant prarajos krašto vertas sunkiosios valandos dramatinio apibūdinimo, tačiau paliekantis vis dar per mažai erdvės veiksmo išlaisvinimo. Antra. Dar viena ypatinga ir vingri visiems kontekstams samprata yra raudonosios linijos ir jų peržengimas. Ši sąvoka pasirodė galinti būti lengvai išrausvinta, išplauta, neturėti būtent raudonosios linijos aiškumo ir tikslių ribų. Tai jau pasitvirtino ir 2013 metais Sirijos diktatoriui panaudojus cheminį ginklą prieš savo tautą, prieš civilius. Pastebėtina, kad trečiasis pasaulinis taikosi ne į karius, o į vaikus, moteris, taikius civilius. Čia yra jo demonizmo masakriškoje esmė, kuri su vakarų sampratomis apie raudonasias linijas makabriškai dera kabutėse, jas prarydama. Taip ir 22-aisiais, dar ne trečiasis pasaulinis karas kabutėse, ryja kol kas tik vieną tautą, vieną valstybę Ukrainą, nes jos savastys ir kirtis į vakarų erdvę nepatinka imperijai ir turi būti galutinai sunaikinta. Kol kas pasaulių stebint, rūpinantis, piktinantis ir truputį padedant, neperžengiant raudonųjų linijų. Taigi ir čia tikrovė su įvaizdžiu apsikeičia vietomis, apsiverčia. Patys vakarai sukuria savo raudonasis linijas ir akilai stebi save, cenzūruojasi, kad jų neperžengti. O teroro valstybė juos būtent ir išbando viską peržengdama. Tuomet raudonosios linijos traukiasi tolyn, kad išsilaikytų savo paradigmos erdvėje arba tiesiog tampa raudonąją žemę. Tuo tarpu holokausto atminties žadinimas čia irgi savaip sugrįžta. Per Rusijos bombardavimą žuvo nacių konclagerius išgyvenęs linkšimtmečio artėjantis žydas
sudaužyti žydų žudynių atminties vietų ženklai. Pats Zelenskis, nukentėjusi nuo holokausto žydų šeimos sūnus, kreipėsi į pasaulio parlamentus pagalbos. Skausmingas žodžių sampratų atminties ir empatijos mišinys, kuriame trūksta esminio sąmonės pabudimo faktoriaus, atsako silpnojo gynybos, to vieno colio iki žmogiškumo sampratų vertės. Ir čia ateina dar vienas sampratos itin gaji dominija, kuris skamba šitame kontekste lik ir gudriai ir kaltai. Tai vieno colio metafora. Apginsime kiekvieną savo NATO partnerių žemės colį. Ši kiekvieno colio žodinė skrajutė atrodo ypač trapi ir nepatikima, tarsi meninio konteksto scenografiškai sustingusi ir keista. Arba savo prasme itin užkoduota, jautri tik būsimam laikui ir būsimiems gynybos laukams. Kodėl ir kada būtent reikės ginti kiekvieną žemės tolį, o ne plačias Ukrainos stepes, kurias ginti būtų daug paprasčiau, natūraliau ir tvirčiau, tai tiesiog nesąmoninga baimės padiktuota gynybos klaida, tuomet ji gali būti fatališka, pragaištinga, nebūties žingsnių vedanti į niekur, kada vienas tolis viską pakeičia negrįžtam. Natūralu nepasitikėti tokiu principu. Kiekvienas tolis skamba jau beveik kaip įžanga būdingai 20 amžiaus vakarų nerišto politikai, kurios atgarsis iki šiol godojama istorinės atminties ekrane. Kiekvieno colio ar centimetro gynyba yra savaime jau labai negatyvus įvaizdis, ekstremalaus pavojaus artumo stigma, kelianti daug negerų asociacijų, istorijos skambinimo varpais prisiminimų, kaip paskutinis vyriausybės posėdis, paskutinė Lietuvos vasara, dar vienas birželis, sukilimas, karas po karo ir taip toliau. Kiekvienas centimetras prisišaukia valstybės merdėjimo asociacijų virtinę ir slinkti į ilgą istorijos pabaigos sugrįžimą. Gerbiama Jūra, 2 minutės liko. Taip. Taigi šitos metaforos, tai šitos slinktis, akivaizdu slinktis ne trečiojo pasaulinio karo keliu jau prasidėjusios. Ir sąmonės diskursai yra užvaldomi vaizdiniais apie neprasidėjusį karą. Tačiau čia norėtųsi pabrėžti, kad yra vis dėlto pažadinama ir intelekto sąmonė. Taigi, rašytoja Kristina Saldabeliauskaitė labai kviečia atsipeikėti vakarų šalis. Neapgaudinėkime savęs. Mūšis dėl civilizacinių vertybių dabar kovojamas Ukraino žemėje, ukrainiečių krauju. Pagrindinė klaida, kurią vakarų valstybės daro, ir buvo vadovavimas iliuzija, kad Rusija yra dalis vakarų Europos civilizacijos. Tai suprantama, Rusija pasižymėjo tuo, kad mokėjo atrodyti kaip Europos kultūros simuliakras ir itin talentingai imituoti estetinį rūkštą, po jo išlaikydama turinį, kuris ne tik skiriasi, bet ir prieštaravo vakarietiškoms vertybėms. Čia taip pat norėčiau atsakyti Andriui, kad tai irgi buvo, yra didžioji iliuzija, kuriais vadovaujasi apie tokį, reiškia, taikdarišką susitaikymą, nes šitas susitaikymas yra neįmanomas, nes eina kalba apie egzistencinės vertybės, kaip negalima susitaikyti su žmogum, kuris ketina tave nužudyti, ir jeigu jis ketina, jis tą ir padarys.
Taigi, panašu, kad tas lūkštas tikrovės ignoravimas, bet tragedijos marginalizacija yra dabar uždėtas ir sampratų gaubtas karo Ukrainoje prasme. Todėl laiko, egzistencinio laiko ir raudonųjų linijų stumdymas, tikrovės versifikavimas yra kaustanti Rusijos suvokimo kaip absoliuto ir galios paradigma. Linijas, kurios iš tiesų tarsi negalima peržengti. Išvadose norėčiau pasakyti, kad galima teikti, kad dabarties diskursų kontekste susiformuoja sampratos, kurios netiksliai arba neadekvačiai apibrėžia savo turinį ir slenka paskui kintančią realybę. Tuo tarpu apokaliptinė grėsmė civilizacijai yra akivaizdi. Ir šis netitikimas tarp sampratų ir faktų, stulbinantis keistų išplaunamo turinio performansų, tebe tvyrančių šalia neperžengtų ribų, tebe laukiančių raudonų linijų metafizinio atkodavimo. Tebe žadančių ginti kiekvieną colį tik jau kituose kraštuose, tai yra gynėjų simuliakrų. Šis diskursas panašus į literatūrinį, neveltui žadina pilietinės sąžinės protus. Ir taip pat čia galima paminėti taip pat politikų atsiprašinėjimą ir už Vokietiją, apie Vokietijos tokį dvasinį kolapsą ir nesugebėjimą atsigauti iki politinės valios. Ir kol buvo rašomas šis tekstas, raudonosios linijos dar labiau pasislinko colių link kitų istorijos paraščių. Pasaulis sukrėtė žinia apie Bučą, Mariupolį. Raudonosios linijos tapo tikruoju Bliūdlandu. Dar vienu naujų rytų Europos genocido laukų. Jis deja neturi savo istorijos pabaigos ir šių linijų neperžengimas jau netenka prasmės. Įvaizdis sustabdo laiko tėkmę.